Jei pati nori, kodėlgi ne. Tai jūs atsižvelgsite šiandien į, ką pasakys sesuo, Taip. Jos nuomonė svarbiausia bus, ar ne šitą? Jeigu sesuo norės, jūs neskusit. Kaip aš galiu skusti, kaip aš, jeigu jinai pati norės, kaip aš galiu ją išplėšti iš... Teisiškai galėtumėt bandyti, bet jūs neįsit tuo keliu. Teisiškai gal taip, bet tada lieka klausimas, jeigu teismas taip nusprendžia, kas kaip pati sesuo gali sakyti man, po kokių 10 metų tu man sugriovė gyvenimą, aš galėjau turėti tokį gyvenimą.